Keliaujam viduramžius pradžioj nuo, kadangi viduramžius keliausim, tai pradžioj nuo Vytauto didžiojo pradėsim. Vytautas didysis politikas, kuris turi labai aišku įvaizdį lietuvių tautoje ir tas įvaizdis yra, nu, spėjo beveik vienareikšmiai teigiamas. Dabar klausimas toks pamąstymai ir mano pranešimas bendrai bus toksai pamąstymai ir provokacijai. Kaip Vytautas didysis būtų veikęs ir kaip jisai šiandien mums būtų atrodęs, jeigu tuo metu, kai jisai gyveno, dirbo, valdė, priiminėjo sprendimus, jeigu būtų buvę laikraščiai, būtų televizija, internetas ir socialiniai tinklai. Kaip būtų, jeigu kokie antrą, pavyzdžiui, kartą parduodami žemaičiai, jam rašytų per Facebook arba Google Plus, ką jie mano apie tai ir tarpusavį apie tai bendrautų, arba kaip būtų, jeigu jisai būtų galėjęs mobilių telefonų susiskambinti su Jogaila ir pasitarti dėl kažko tai, kai jisai buvo Vilniuje, tarkimo Jogaila Krokuvai. Aišku, mes atsakymui tai, nu, nežinom, kaip tai būtų galėję atrodyti, aišku, tik tai yra viena. Kad jo veidas būtų ne tik toksai vat, iškilmingas ir gražus ir teigiamas, bet mes gerokai daugiau žinotume apie jo asmenybės ir visus kitus aspektus. Nu, kuo jisai buvo silpnas, mes turėtumėm televizijos reportažus apie jo politikos pasiekmes vienam ar kitam regione, mes turėtume ir patenkintų ir nepatenkintų žmonių daugybę įrašų ir kitų dalykų. Būtų visko daug daugiau. Ir žmonės visiškai kitaip, ko gero, priimtų jo veikimą. Natūralu, kad jeigu žmonės kitaip priimtų jo veikimą ir jisai pats kitaip veiktų, būdamas išmintingas ir sėkmingas politikas, sėkmingas valdžios atstovas. Ir jeigu mes pažiūrėtumėm į valdžią, kaip jinai atrodo, mes iš tikrųjų, vat, nu kaip, valdžia, politika, ką kita, jeigu ne miestą, jeigu ne polį kažkokį paimti. Ir čia žymusis Vilniaus viduramžių Brauno žemėlapis, apie kurį mes čia truputėlį ir sukinėsimės. Tai kaip atrodo ta valdžia mieste, valdžia sociume, kokie ten yra ratai ir ribos ir kaip visa tai susiję su socialiniais tinklais. Pirmiausia, pažiūrėkim į tai, nuo ko paprastai prasideda valdžia. Ne? Pilis, valdovų rūmai, aukštutinė pilis, čia yra ir ginklų sandėlis, ir kariuomenė bazuojasi tenai, viskas vat, čia yra, sutelpa į tokį nedidelį gana plotą, viskas čia yra. Tai yra tai, ką mes dažniausiai ir susijėjom su valdžia. Iš tiesų, čia valdžia yra gana paprasta. Yra centras, yra aišku, kas priima sprendimus, tie sprendimai yra nuleidžiami žemyn ir jie šiaip jau daugiau ar mažiau turi būti vykdomi. Socialiniai tinklai kaip ir nei prie ko čia yra. Čia yra aiški kryptis iš viršaus į apačią, tuo metu ir valdžia buvo iš Dievo, tai viskas buvo ganėtinai aišku. Reikalai truputėlį komplikuojasi, kai mes, einam, čia lygi rotušę pataikėm, tai kai atsiranda miestas, polis su savo bendrais reikalais ir miestiečiai pradeda tos bendrus reikalus spręsti. Nu, kaip viskas čia atrodytų, kaip čia tos bendrų reikalų tvarkymas, ten gatvės, apšvietimas, budelio išlaikymas ir daugybė kitų visokių svarbių reikalų. Aišku, čia jau mes galim sakyti, kad apskritai tai yra susiję daugiau jau su tokia laikraščių, galbūt ir televizijos, jau kažkiek epochos tokia analogija galima išvesti. Žmonės bendrauja, žmonės diskutuoja, visko čia yra daugiau. Ir tai irgi yra savotiška valdžia. Bet ką aš noriu ypatingai pabrėžti, tai ne tą pilį ir ne rotušę, o tai, kad miestui iš tikrųjų tie dalykai, kurie čia vyko, ne tiek jau daug rūpėjo, jeigu taip realiai. Ir realus miestietis gyveno savo gyvenimą, kuris buvo daugeliu atveju visiškai nepriklausomas nuo šitų dalykų. Turim, pavyzdžiui, maždaug čia, aišku, kai buvo braižama, tai buvo braižama taip iš akies daugmaž. Maždaug čia yra totorių kvartalas, maždaug čia žydų kvartalas, maždaug čia yra pramoninis rajonas, nors aišku, pramonės nieks nepaišė to laiku ir nemanė, kad reikia paišyti, nes visai kiti atrodė poreikiai ir aktualijos. Ir mes turim iš tikrųjų margumyną. Ir galiausiai, jeigu mes atsistojom prie tų žmonių, kurie ten irgi pirmam plane pavaizduoti, kas tie žmonės, mes taip galų ir nežinom, bet kyla klausimas ir tokios dilemos. Tai žmonės, kiek jie vienodi, kiek skirtingi to miesto gyventojai, kam jiems apskritai politikai? Nes, aišku, politikai jie turi savo versiją, kam jie reikalingi ir ką jie duoda. Bet iš tiesų tam, kad žmonės patikėtų tą versiją ir jos priimtų, jos išlaikytų, jų nenuverstų, jos balsuotų,
jie tą versiją turi patikėti. Iš tikrųjų, jie turi gyventi ir turi būti tas poreikis daugiau ar mažiau tikras. Arba bent jau širdyje nešiojamas. Ir klausimas, kam jums politikai, dažnai politikai to klausimą neužduoda, bet man atrodo, jis yra labai aktualus, nes nuo jo priklauso ir kaip mes veikiam, ir atitinkamai, kaip vieni ar kiti gyvenimo pasikeitimai pakeičia politikų veikimą. Ir iš tiesų, užduodant tą klausimą, kiek tai vienodai, kiek skirtingi, ir žiūrint į tą žemėlapį, ir jau aš minėjau, kad vienas rajonas vienoks, kitas kitoks, ten turim kažkokias bažnyčios teritoriją, turim etninių bendrijų teritoriją, turim dar pagal tikėjimą, pagal užsiėmimus, visokio tai, žiūrėkit, arklių, tai kažkokių tai odininkų, tai dar kokie ten gatvės, stiklių ir panašiai. Viskas yra sudėliota gana, nu, gana taip fragmentiškai viena vertus. Lyg ir turim tą miestą, kur yra bendri reikalai, yra pilis, yra katedra, yra tenai susirinkimai, yra turgus, kur yra svarbiausias susirinkimas, yra aplink miestą apjuosta siena, bet yra ir daugybė išsiskaidimo dalykų. Ir aš tiesą sakant, kai klausiu, o ką reiškia konferencijos pavadinimas, Circles We Make, ar ne? Tai pasakyta, kad daug yra versijų, viena vertus taip galima suprasti, kita vertus taip, ir iš tikrųjų daug kaip galima suprasti, man tai su Google Plus'u kažkodėl tai asocijuojasi ir tais ratais, gal dėl to, kad socialinius tinklus nuo ten pradėjau, o ne nuo Facebook'o. Bet iš tikrųjų toks lyg ir įspūdis, kad ta tema turėtų rodyti na, atsiverimą, išėjimą iš mūsų to įprasto rato. Man čia irgi toks ratas nubrėžtas, kur galiu vaikščioti, kad į kamerą įtilpčiau. Tai lyg ir turėtume kalbėti apie tų ratų dirbtinumą ir kiek reikia daugiau išeiti. Aš tuo tarpu noriu iš priešingos pusės pažiūrėti, kiek tie ratai yra natūralūs ir kiek mums jie yra neišvengiami ir kiek tie ratai mus padeda gyventi ir spręsti mūsų pačių kasdienės problemas. Miestas apsijuosė tvora. Kažkam jos reikėjo. Iš esmės mokesčių rinkimui reikėjo. Net ne gynybai Vilniaus gynybinė siena. Kvartalai irgi turi savo ribas, viduramžių mieste bent jau. Tai reiškia, kad iš esmės žmogus, jeigu gyvena iki 20 amžiaus pradžios, tarkime, žydų kvartalai, jisai gali taip ir nugyventi gyvenimą neišėjęs iš to kvartalo ribos iš esmės. O niekas kitas irgi ten bus kojas neįkėlęs ir visiškai gerai gyvens. Jeigu tu gyveni totorių kvartalai, irgi reikalai esant tik tai išeini, bet šiaip gyvenimas vyksta uždarai. Reikalai sprendžiami uždarai tenai. Aišku, yra ir bendrų reikalų, sprendžiami bendrai. Bet kokia yra esmė? Visi mes esame kažkiek vienodi, kažkiek skirtingi. Jeigu užduotėm savo klausimą, kodėl 20 amžiui filosofus ir politikus ir visus kitus žmonės tai pradėjo kankinti klausimą, čia savas ar svetimas ir kaip čia doroti su tuo, tai mano atsakymas būtų paprastas. Todėl, kad išsitrynė viduramžiško miesto ribos. Jeigu iki to laiko mes galėjom nežinoti ir nesuvokti, kas gyvena šalia arba toliau, ir mums tas nelabai rūpėjo, žmonėms tas nelabai rūpėjo, sprendė savo problemas, staiga tai pradėjo rūpėti. Nes atsirado geras įrengimas spaudinimo presas, ar ne, atsirado laikrašiai paskui, o dar vėliau tie laikrašiai pasidarė pigesni, atsirado kalendoriai, radio, televizijos ir taip toliau. Ir staiga tu suvoki, kad tos įsivaizduojamos bendruomenės yra ne tik tos, kurios turi realų pagrindą pasiekimų žmonių, su kuriais aš sveikinuos ir su kuriais turi bendrų reikalų ir kartu į bažnyčią ar sinagogą ar dar kažkur tai vaikštų, bet tai yra tokios didelės bendruomenės žmonių, kurių aš niekad nepažinojau ir nepažinosiu. Bet mes kalbam tą pačią kalbą, ar ne? Yra kažkoks bendrumas. Ir tai mums labai svarbu. Tai palaukite, o tai ką čia veikia tie šalia, kažkokie kitokie? Kas čia jie? Kalba kitaip, tiki kitaip, rengiasi kitaip. Kas jie tokie yra? Ir prasidėjo aiškinimasis, tai ką dabar čia daryti? Sprendžiam kaip nors, ne? Nes lyg ir sava bendruomenė, artima bendruomenė, jinai mums artima ir suvokima. Sprendimai ne visą laiką, kaip žinia, iš 20 amžiaus istorijos buvo labai žavus ir priimtini. Ką aš noriu pasakyti, kad tos ribos natūralios, jos vaidino savo vaidmenį. Dabar, kai mes pasižiūrim, laikas jau ko gero šokti ir į socialinius tinklus, aš specialiai paėmiau tokį tinklą, kurio galbūt daugelis ir jūs nežinot. Tai yra toks Moshi Monsters. Girdėjęs tokį? Aš irgi būčiau negirdėjęs, jeigu ne vaikai. Čia paplitęs anglosaksiškam pasaulyje daugiausia, bet ten yra tokie monstriukai, kurie kaip ir daugelį tokių žaidimų ir tinklų pasaulyje kažkur gyvena, turi namelį, turi kaimynus, turi draugus, kažką ten veikia, viens pas kitą vaikšto, susirašinėja, nu, vyksta gyvenimas. Aš dėjau tą paveiksliuką dėl to, kad man jisai nu, primena šiek tiek tą viduramžišką miestą. Iš esmės mes lygiai taip pat turim kaimynus ir lygiai taip pat ten yra masė žmonių,
kurie yra visiškai skirtingi, kalba skirtinga kalba, mėgsta skirtingus dalykus, pasirenka tos kitokius monstrų būvius, tuos avatarus, bet ir jie kažkaip susigrupuoja keistų būdų ir bendrauja viens kito iš esmės net nežinodami. Nors žaidimas yra tas pats, visi tai moši monstras, reklama tą patį užkabina, visi ateina į miestą kažką tai ten daryti ir veikti, visi sutraukia, bet ten tu papuoli į savo ratą, kuriame iš esmės komfortiškai ir gyveni. Iš esmės komfortiškai. Jeigu dar paklausus, kaip mes sprendžiam savo problemas Facebook'e ar Google+, jeigu kažkas vyksta ne taip, ne pagal mūsų taisyklės, kaip, pum, spiriam lauko galiausiai. Jeigu neįvyksta kažkas taip, kaip mes norime. Ir dėl to aš noriu iš karto dar vieną dalyką pasakyti, kai mes kalbam apie kaip socialiniai tinklai keičia politikos veikimą arba valdžios veikimą, tai aš irgi esu iš tos varpinės, kai aš tas valdžiažmogis esu, aš iš tos pusės žiūriu. Ne, kaip vat, aš Facebook'e, kaip mane ten priima, kokį feedback aš gaunu, protestuoju kažkokias idėjas, viskas labai puikiai veikia. Bet spėju, jeigu padarytum socialinę apklausą, tai paaiškėtų, kad absoliuti dauguma aktyvių socialinio tinklo žmonių neturi nei vieno politiko. Arba jeigu ir turi kokį nors, tai kokį nors pažįstamą giminaitį, arba įkalbėjo kas nors prezidentai įsitraukti, ar dar kas nors, arba įsitraukė ir užmiršau. Šiaip neturi žmonės politikų. Lygiai taip pat, kaip ir viduramžių mieste nerūpėjo tie dalykai, taip ir dabar socialiniam tinkle, arba tinkle, kuris nebūtinai turi tokį žemėlapį kaip čia, bet galvoje galima įsivaizduodama tokį teorinį turėti, nelabai ten kas ir rūpi. Kiekvienas saugiai savo rate, savo toj klėtelį, savo bačkoje, jeigu norit, kažkur tai gyvena ir daro tai, kas jiems aktualu. Ką tai turi bendro su realybė, su realiu supančiu aplink mūsų pasauliu? Iš tikrųjų, ką noriu pabrėžti, kuo socialiniai tinklai skiriasi nuo kitų tinklų ir kuo tas Moši Monstas visas aparatas skiriasi nuo Vilniaus viduramžių miestų, tai aišku, vienas fizinis, kitas yra virtualus. Bet jis skiriasi vienu dar dalyku, labai svarbiu. Socialiniam tinkle, virtualiam pasaulyje labai lengvai gali braižyti ribas. Nes tikram mieste tu vis tiek kada nors turėsi išeiti, daugeliu atveju pereiti, nueiti į parduotuvę ar dar kažkas, ką nors padaryti ir susiduri su kitais žmonėmis. Čia tu gali ribas nusibraižyti taip, kad iš viso niekas galvos to nesuks. Bus tik draugai ir tiek. Daugiau nieko. Tai yra labai lengva susikurti savo ribas ir tas ribas labai lengva pakeisti ir praplėsti. Na, dėl pakeitimo lengvumo galbūt ir ne visai taip, nes jeigu susikuri reputaciją, tai tu neužlipsi kitam ant galvos taip lengvai, kaip mieste gali, ar ne? Mieste tu gali pripulti prie kito žmogaus, pradėti kažką aiškinti ir neatsikabinsi taip lengvai. Socialiniam tinkle tu gali tenai ban ar kažkokią kitą funkciją labai lengvai padaryti, viskas pasibaigė. Socialiniam tinkle viskas lengviau. Dabar, tarkime, prielaidą tokią priimkim. Gal ir visiškai neteisinga, aš nežinau, kur pasaulis bus, nesu futuristas, bet kiek aš laiko dar turiu? Nes baigėsi laikrodis. Gerai. Tarkime, kad pasaulis plėtojasi tą pusę. Socialiniai tinklai užima vis daugiau vietos. Tarkime, kad yra tokia va, situacija, kad socialiniai tinklai dabar užima pramogų, tokio laisvalaikio ir bendravimo gana ryškia dalį. Tikrai ryškia dalį. Švietime pradeda užimti ir galbūt užims, ar ne? Ko gero vis mažiau ir mažiau mes esam priklausomi savo išsilavinimą nuo to, kokia mokykla mūsų kaiminystėje ar koks universitetas mūsų mieste, ar ne? Vis daugiau mes galim pasirinkti ir TED konferencijos vienas iš to pasirinkimo būdo, ne? Žiūrim iš bet kur, bet ką, žymnes imam. Pilna yra keliasdešimt gerų šaltinių, kur galima puikiausias paskaitas aukščiausio lygio profesionalo susirinkti. Ir tai jau yra kėlimas į tinklus, į visiškai kitą erdvę. Su buitim, gamyba, tokiais kietais dalykais, tai dar aš nelabai suvokiu, kaip tas gali vykti, bet darom prielaidą, kad kažkas tai labiau į tą socialinių tinklų pusę, negu į tą tokią fizinę pusę. Darom prielaidą, kad nuo viduramžiško pasaulio, tokio ar imperinio, ar miesto tokio polio pasaulio, kuris pavirto kažkada nacionalinę valstybę, mes vėl kažkaip tai imam ir dezintegruojamės. Staiga Lietuva mums nėra nei vienintelis jungiamasis dalykas, nei labai jau apribojantis dalykas. Mes galim kur nors kitur virtualiai labai lengvai tą padaryti. Pasidaro tai padaryti lengva. Anksčiau tai galbūt buvo duotybė, prigimtinumas, dabar tai yra lengva. Ir klausimas, kas nuo to atsitinka, nuo to lengvumo.
kai mes savo ribas paėmėm ir apsibrėžėm patys. Mums nepatinka vienas universitetas, mes pasiimam online kursą kažkur visai kitur. Mums nepatinka šita draugų grupė, mes užsidarom ten viską ar ne, ir kažkur pasiskelbėm kitur ir ten bendraujam. Tiesą sakant, su prekyba ir buitim irgi šiek tiek panašumų yra. Nes mes vis labiau ir labiau laiko, jeigu praleidžiam kažkokiuose tinkluose, tai reiškia, tai užima mus svarbesnė ir svarbesnė proporciškai mūsų gyvenimo dalį. Kas atsitinka, jeigu tai taip ir toliau keliaujam? Na, mano pasakymas ant Gedimino pilies šlaito užrašytas yra, kad politikams vis mažiau ką veikti. Nes žmonės savo konfliktus išsisprendžia patys. Lygiai taip pat kaip ir anksčiau, konfliktai yra sprendžiami visiškai kitais būdais. Kadangi aš esu šiek tiek ir vienas iš tų progų, kai leidžiu savo DR užsidėti, tai šiuo ant pranešimo skaidriu, tai kadangi mano tema tyrimų buvo ir socialinių institucijų tam tikra raida ir teorija, įskaitant ir normų kūrimas, tai galim pasakyti, kad netgi šiandien realiam pasaulyje, ten kurio tinklai, normos realiai veikiančios pasaulyje skiriasi labai smarkiai nepriklausomai nuo nacionalinės valstybės. Vienos grupės, jeigu žmonės kažkur bendrauja, tai žymiai daugiau yra pasitikėjimo ir žymiai daugiau specifinių taisyklių, kurio nesuvokia kita grupė, nors gyvena galbūt ir šalia. Esmė, kad vis daugiau ir daugiau, jeigu darant prielaidą, kad socialiniai tinklai plėtosis, užims vis daugiau vietos, tai politikams bus vis mažiau ir mažiau ką veikti, nes žmonės tvarkysis patys. Arba kitas dalykas, politikai turi užsiimti žymiai kitokiais reikalais. Kaip ir kažkada mieste bendros tvarkos palaikymas, na, kad nebūtų masinių muštynių, kad vieni kitų tenai neapiplėšinėtų, kad gatvė būtų apšviesta ir kad siena būtų aplinkų miestą saugi, iš esmės praktiškai to viskas ir apsiriboja. Kas dedasi viduj, tai yra kokia kalba bus mokomasi, kaip bus daroma daugybė kitų dalykų, kaip atrodys parduotuvės, kaip atrodys etiketės parduotuvėse ir daugybė kitų dalykų, turinio dalykų, apie kurio šiandien sprendžia valdžia, jie socialiniuose tinkluose ir tame visuomenės socialėjime, jie tiesiog išpuola. Taigi, sakyčiau, socialiniai tinklai keičia valdžią taip, kad valdžiai reikia keistis ir reikia dirbti mažiau, reikia dirbti kitokius dalykus. O kaip atrodo politikai socialinių tinklų pagalba? Aišku, jie atrodo gyvesni, jie atrodo natūralesni, jie turi progą atsiskleisti, bet tai yra tik paviršius. Esmė, kad valdžia turi keistis dėl visuomenės tinklėjimų ir dėka to, kad žmonės patys sprendžia savo konfliktus. Ačiū Jums labai.